rungtynės pavyko. Manau, kad labai gerai jas pradėjom ir kaip sakant, gavom visą energiją likusiai rungtynių daliai. Manau, kad išsprendėm reikalus labai anksti ir labai smagu, kad gavo visi pasižaisti ir visi įnešė tikrai didelį indėlį. Kalbant apie trečią kėlinį, ir teko minutės pertraukėlę, galbūt jau atsipalaidavę vyrai buvo, teko rimtesnių žodžių? Aš manau, kad, sakau, rungtynių idealių nebūna 40 minučių, yra kažkiek tai logikos, vėl kai kuriais momentais nesugebam padaryti baudų iki bonuso situacijų ir stengiamės tą akcentuoti, bet einam į priekį šito klausimu lietokai, o šiaip visumoj tai tikrai, sakau, rungtynės buvo puikios. Daug Paulius Jankūnas, tu pick and pop, ypatingai pirmam kėlinį įmetė, toks buvo akcentas per pirmą kėlinį? Tai buvo vienas iš akcentų, tačiau niekada nežinai, kad vyrai taip gerai pataikys, tai sakau vis dėlto svarbiausia, kad susikūrėm laisvus metimus ir sakau, šiandien tikrai labai daug jų įkrito. Aizėje atrodo kažkas atsitiko lyg ir nugarą? Ar... Kažkaip pasitempė klubą biškį ir kažką tokio, bet nemanau, kad kažkas rimto būtų. Rungtynių pabaiga parodė, kad turit ir daugiau snaiperių komandai? Turim, pasirodo dar rezervų jo. Reikės išnaudoti juos.